Turbūt žinote, kad apie 75% jūsų rankos sudaro tricepsas. Tad jeigu norite gerai išvystyto rankos raumenyno, jums reikės treniruoti tricepsą. Štai filmukas apie efektyviausius pratimus tricepsui pasak mokslo. Pažiūrim. Tricepsas, trikalvis žastų raumuo, kaip ir pats pavadinimas sako, turi tris atskiras dalis. Vidurinė galvutė, šoninė galvutė ir ilgąją galvutė. Ilgoji tricepso galvutė prasideda šoninėje mentikolio dalyje, o kitos dvi galvutės tvirtinasi prie žastikolio. Visos galvutės susijungia į alkūnkaulio ataugą. Tricepsas pagrinde yra alkūnės tiesiamasis raumuo ir turi didelį alkūnės tiesimo sverto petį, kuris didžiausias, kai ranka išsitėsia. Todėl pratimai, kai ranka yra netoli pilno išsitėsimo, yra labai naudingi. Ilgosios tricepso galvutės raumens aktyvacija yra didžiausia, kai pėties sąnarys yra 90 laipsnių kampu, pavyzdžiui, atlieka spaudimą nuo krūtinės. Štangos spaudimas siaurų suimimų, tiesiame suoliuke ar smito treniruoklėje su dideliu krūviu ko gero suteiks geriausius rezultatus tricepsų vystyme. Nors ir spaudimas nuo krūtinės siaurai maksimizuos raumens aktyvaciją, izoliaciniai pratimai gali būti naudingi, kad padidintumėme bendrą treniruotės tūrį, kai tricepso hipertrofija yra prioritetas. Tačiau reikėtų suprasti, kad nors ir bandytumėme treniruoti atskirą tricepso galvutės, tas yra neįmanoma, neaktyvuojant ir kitų galvučių. Tačiau bent jau galimas akcentavimo perkelimas būtent į norimą tricepso galvutę, nors ir neišeis izoliuoti būtent jų. Ir štai keletas efektyviausių pratimų, kurių efektyvumą tyrimai parodo didžiausiai. Jau kažkada anksčiau minėtas rankų tiesimas žemyn su štangutė, ar V-formo štangutė, ar tiesia štangutė. Vienas efektyviausių izoliacinių pratimų tricepsui, perkeliant akcentą į šoninę tricepso galvutę. Rankų tiesimas su lenkta štanga, tiks ir sėdima ir gulima versija, pratimas akcentuojant ilgąją tricepso galvutę. Ir atsispaudimui ant suoliuko, kai akcentas medialiniai tricepso galvutei. Tai be abejo nėra vieninteliai efektyvūs pratimai, kurie gali būti atliekami, tačiau jie bus vieni efektyviausių po anksčiau minėtų spaudimų nuo krūtinės. Labai ačiū visiems žiūrėjusiems, nepamirškite paspausti patinka ir pasidalinti šio filmuku, jeigu jums patinka tokio turinio filmukai. Šiam kartui tiek, likite protingi. Iki!